Druskininkai tai miestas, kuris sugeba nustebinti. Kai verslas ir vietos valdžia turi bendrą tikslą kurti tokį miestą, kuriame būtų gera ir vietos žmonėms ir svečiams, realizuojamos idėjos, apie kurias kituose regionuose net svajoti nebūtų drąsu. O kad idėjos pasiteisino, geriausiai liudija dabartinė situacija. Mūsų druskininkų Snow Arena, slidinėjimo trasa, įeina į pasaulio penketuką pagal savo techninės parametrus. Ir praeitais metais druskininkų slidinėjimo trasoje apie 60, gal net ir dar daugiau valstybių atstovai, profesionalų sportininkai ruošiasi įvairioms varžyboms. Tai manau, kad Lietuvai, kuri neturi savo kalnų, turėti profesionalius kalnų slidininkus ir iš tiek valstybių, tai yra didelis pasiekimas. Ir mūsų vaikai, druskininkai, vykdo programą, kad jau nuo 2 klasės visi turi galimybę išmokti kalnų slidinėjimo meistriškumo. Uždavinys yra, kad kiekvienas druskininkietis, moksleivis, tapę studentų, jau galėtų mokyti savo bendrakursius. Kada mes galėjom sakyti, kad sportininkai atvyksta pas mus iš visos Europos, tai jau tokios valstybės net nėra, kuri nebūtų buvusi čia pas mus. Tai šiandien dieną galima pasakyti, kad atvyksta iš viso pasaulio. Tokios kaip egzotinė tokia valstybė kaip Teipėjus, kitas dalykas Jungtinės Amerikos valstijos. Tai jau kalbėkime apie tai, kitas dalykas iš tų garsesnių komandų, tai Austrijos olimpinės rinktinės treniruojasi ir pirmoji ir antroji komandos, kurios tikrai atvažiuoja ne vieną ir ne 2 dienom. Lygiai taip pačiai pas mus treniruojasi kiekvienais metais pasaulio ir olimpinė čempionė Petra Lchova, Slovakija. Tai savaitėmis atvažiuoja su visa savo komanda ir kitais dalykais. Tai mums rodo tą situaciją, kad mes dirbame teisingą linkme ir tikrai sportininkam atiduodam tą dalį, vasaros dalį, nes sportininkai pas mus ruošiasi nuo Liepos 1 iki spalio pabaigos. Tai kartais tenka atsiprašyti ir lankytojų, kad atsiprašom, nes sportininkam yra ruošiamos specialios trasos, tai yra ledo trasos, kurios yra daugiau negu pusė arenos yra užšaldoma. Ir būtent jie ruošiasi tos ledo trasos. O klientam truputėlį atsiprašom tuo laikotarpiu, tai paskui atiduodam duoklę jau klientams, užpildami papildomą, prigamindami sniego, kad jau būtų tas dalykas. Arenos vadovas pripažįsta, kad nemaža dalis lankytojų į Druskininkus atvyksta prieš keliones į aukštesnius kalnus. Čia susigrąžina per metus primirštus įgūdžius, o tada jau vyksta į užsienį. Tačiau panašu, kad jau netolimoje ateityje druskininkai sulaikys nuo kelionių į užsienį ir tuos, kurie ieško vasaros pramogų. Bangų parkas po stogu – dar vienas projektas, kurį ketinama vystyti netoli slidinėjimo arenos. Pats bangų baseinas turėtų maždaug būti apie 170 metrų ilgio ir apie 70 metrų pločio, kur bus keliamos bangos iki 2 metrų aukščio ir įvairiomis kryptimis, ir pradedančiajam, ir profesionaliajam, ir netgi organizuoti ypatingos svarbos arba tarptautinius banglenčių varžybų renginius, kur tada galėtų būti vientisai per visą baseiną bėgančios bangos. Tai orientuojamės, tikrai važinėjom, žiūrim po Europą ir keletą variantų matėm ir žiūrėjom ir Alaja Bay, kur šiek tiek gal mums netinkamas modelis tam tikrų situacijai, bet šiandien dienai labai stebime Miuncheno situaciją, kadangi Miunchene atsidaro atviras, labai panašaus dydžio. Tai laukime, važiuosim, stebim, žiūrim įvairiausias alternatyvą ir galimybės padaryti dar geriau, negu yra padaryta kažkur tai Europoje. Labai preliminariai kažkur, nenoriu taip labai sumeluoti tiksliai, gal skaičių nepasakyčiau, bet apysėliai maždaug turėtų sudaryti apie 5-6 tūkstančius kubų vandens, kažkur tai grubiai gal taip įvertinkim tą situaciją. Ir tas šiandien dienai, kurie apie tai kalba projektuotojai arba tie, kurie projektuoja tas bangų baseino mašinas, ar kaip jas įvertinti, tai jos yra tokia įdomi technologija, kur oro stumimo būdu įstumima jėga didelė ir ta sukeliama banga. Atitinkamai, nes jie bus reguliuojama kompiuteriniu būdu, reguliuojama ir patikimas ar mažesnė, ar didesnė. Tai ta technologija tokia bus įdomu pasižiūrėti, kaip šiandien dienai veiks Europoje atsidarantis tas pats ir Miuncheno banglenčių baseinas. Šis projektas, negalėčiau pasakyti, kad jisai jau daromas, nes dar kol kas žiūrima į sąmatas, ne vien technologijos kainuoja milijonais ir taip toliau, tai apie tai reikia daug diskutuoti, skaičiuoti, bet mes rimtai dirbam, kad ir šis projektas būtų įgyvendintas. Laikas greitai bėga. Tikrai neseniai atrodė, kad Lietuvoje turėti uždarą kalnų slidinėjimo areną vos ne kosmosas. Ką gali žinoti, gal druskininkai taps ir naująją banglentininkų sostinę? Juk sakoma, kad svajonės pildosi.